Panevėžio krepšinio klubas Lietkabelis, vienas iš planuojamo sporto darinio mieste krepšinio akademijos dalininkų. Kiti du – Panevėžio miesto savivaldybė ir Aukštaitijos krepšinio mokykla. Šios idėjos savivalda viešai nepaskelbė, o sklandančios kalbos sukėlė sporto centrą lankančių jaunųjų krepšininkų tėvų nerimą. Nerimas yra tame, kad realiai mūsų būtent vaikas sportuoja dvi sporto šakas ir tiesiog gali sulyginti ir matyti, kaip kas vyksta, nu, kokia pati sistema ir panašiai. Tai nerimas yra tame, kad yra baimės, kad tai, kas yra gerai dabar sukurta, kad gali subirėti. Kad nu, tiesiog suprantant ir matant, kokia galėtų būti ateitis. Tiesiog norisi, kad būtų taip, kaip yra gerai dabar šiai dienai, kai yra vykdomos varžybos organizuojamos, kai yra puikūs specialistai ir tikrai puikūs rezultatai. Tėvai pasigenda aiškumo, skaidrumo. Piktinasi, kad savivaldybė neinformuoja apie planus. Kartu baiminasi, jog smuks vaikų ugdymo kokybė. Mes ir manom, nes AKM, ta Aukštaitijos krepšinio mokykla, kaip pavyzdys, turi du klubus, dvi komandas, o kaip krepšinio mūsų centras šitas sporto, turi 14 komandų, kurios pasiekia aukštų rezultatų savo metuose. O AKM turi tik dvi. Ir dar viena iš priežasčių, labai daug vaikų perėjo iš AKM į būtent sporto centrą. Čia treneriai kvalifikuoti ten, kiek girdėjau, tu prasme, čia galimai, tai nėra labai geri specialistai. Dar viena nepasitenkinimo priežastis – galimai didėsiantis mokestis už ugdymą. Nes jeigu tai taptų pusiau tokia privati, tai turbūt ir mokestis būtų kitoks. Čia dabar vaikai važinėja į varžybas, ten papildomų mokesčių nereikia, salės nekainuoja ten. O kiek mum yra žinoma, AKM-ui viskas papildomai kainuoja. Savivaldybė patvirtino, kad šiuo metu svarstoma kurti futbolo akademijos analogą. Viešąją įstaigą krepšinio akademija Panevėžys. Didysis dalininkas vis tiek planuotų būti savivaldybė, tai sprendžiamasis balsas vis tiek būtų savivaldybės, kas link mokesčių, kilimo ir baimių tų visų. Tai lygiai tas pačios sąlygos, kas dabar ir sporto centre, ir futbolo akademijoje Panevėžys yra, kad socialiai jautrių šeimų, sakykim, tiek neįgaliųjų, visi yra atleidžiami nuo mokesčių ir nemoka. Tai natūralu ir, sakykim, treneriai šiuo atveju persikeltų su visom esančiam socialiniam garantijom taip pat į naują įstaigą, jie visi gautų pasiūlymus perėti, na, nebent, aišku, nesutiktų. Pašnekovas teigia, kad savivaldybės netenkina esama sporto centro ugdymo kokybė, nepakankamas dėmesys krepšiniui. Ta kokybė visą laiką norim geresnės, artimesnio darbo su, sakykime, pačiais treneriais ir administracijos. Šiuo metu esančiame sporto centre yra 16 sporto šakų, tai nu, natūralu, tiesiog, kad fiziškai turbūt nebepajėgė tiek daug dėmesio skirti vienai sporto šakai. Na, o čia būtų viena sporto šaka ir atitinkamas dėmesys, vis dėlto yra strateginė sporto šaka Lietuvoje. Turim gerus rezultatus krepšinio aukščiausiai lygai, kasmet stabilūs ir geri rezultatai. Tai tą piramidės viršų neturim, bet, sakykim, neturim to viduriuko, kur turėtų būti nuo visą pačią didžioji dalis ir auktų, sakykim, iki pat profesionalaus sporto. Tai tos vadinamos kitos dar aukštesnio meistriškumo komandos, tarkim, regionų lygų, lygis yra kalbų, kad atsiras ir dublerinė lyga LKL komandų, tai būtų tas visas sveikas modelis aukti ir užaukti Panevėžį žaidėjams. Pasak Justino Jasiukaičio, viešoji įstaiga turi daugiau galimybių gauti projektinį finansavimą, taigi pritraukti lėšų iš kitų šaltinių. Jei pritars politikai, numatoma, kad veiklą krepšinio akademija pradės rugsėjo spalio mėnesiais.